Seimas ėmėsi svarstyti prezidento siūlymą dėl papildomų išmokų vaikams. Šalies vadovas prašė projektą svarstyti ypatingos skubos tvarka, tačiau parlamentas tam nepritarė. Dėl papildomų išmokų bus prašoma vyriausybės išvados. Prezidentas siūlo šeimoms išmokėti vienkartinę 120 eurų išmoką už vaiką. Daugiavaikiams, nepasiturinčiams šeimoms ir auginančiams vaiką su negale išmoka siektų 200 eurų. Pinigai turėtų būti pervesti iki Liepos pabaigos. Prezidentūra skaičiuoja, kad ši parama biudžetui kainuos 72 milijonus eurų. Prezidento siūlymas dėl išmokų vaikams yra tik dalis teikiamo didesnio paramos paketo. Palaikysim šitą siūlymą pateikimo stadijoje, bet mus tik nustebino tai, kaip tie įstatymo projektai buvo pateikti ir kada jie buvo pateikti. Ir tikriausiai taip neturėtų būti, kad Seimo nariai išvakarėse po 4.20 yra registruojamas projektas, su juo dalis Seimo narių visai nesusipažinę, ateina į Seimo patarėją, pasako, kad priimkit ypatingos skubos tvarką, tai yra šiandien, sprendimą dėl to, kad skirti labai svarbiems reikalams pusę milijardo eurų. Nu, tai yra nerimta ir taip būti neturėtų. Kalbant ypatingai apie neapmokestinimo pajamų dydžio, vaiko pinigus, bet norėtume laikytis to pačio principo, kad šiandien daromi sprendimai neužprogramuotų ilgalaikių pasiekmių, sekančių metų ir kitų metų ir kitų metų biudžetams ir kitų vyriausybių veiklai. Dėl to reikės čia labai rimtos diskusijos. Nesibaigiantys pasiūlymai, labai brangus pasiūlymai, na, jau pradeda priminti šiek tiek ne pagalbą ekonomikai, o tiesiog dovanų lietų. Vakar ir užvakar paskelbta Europos komisijos ataskaita rodo, kad Lietuva pretenduoja tapti daugiausiai prasiskolinusią valstybę šios krizės metu iš Europos Sąjungos. Na, akivaizdu, kad jau tai primena nebeatsakingą finansų valdymą. Aš šitą siūlymą laikau daugiau populistiniu negu rimtai nukreiptų padėti, nes visgi manau, kad reikėtų diferencijuoti išmokas. Tokiu metu, ir jeigu mes kalbam, kad kažkokios grupės labiau nukentėja, tai mes turim įvairius matavimo būdus, kokios grupės patenka labiau remtinų arba pagalbos prašančių, o ne daryti universalią išmoką. Kitas dalykas, kur jau ne prezidentūra, o pats Seimas turi apsispręsti. Mes leidome vyriausybei pasiskolinti 5 milijardus, tą įtraukime į biudžetą, kaip pasiskolinamą sumą, tačiau biudžeto toliau neaptarinėjame, kaip daliname tuos pinigus. Ir štai dabar čia atsiranda galimybė, kas pirmas užlys, kas gražesnė iniciatyva pasiūlys, kaip tuos 5 milijardus padalinti.